Išsakydami orkaitėje norą sukurti tobulą rezultatą, kilstelkite savo standartus ir darykite tai užtikrintai. AEG. Daugiau nei tikėsi. Bičiuliai, visi žinot kugelį, cepelinus, bulvinius blinus. O vienas iš madingiausių dalykų dar yra žinot kas. Ogi bulvių šimtalapis. Kaip pasigaminti namų sąlygomis šimtalapį, netrukus aš jums ir parodysiu. O jis jau mano orkėje tiesiog sako, Alfa, išimk mane greičiau, aš jau pasiruošęs būti suvalgytas. Tad pažiūrėkite, kaip atrodo tas šimtalapis mano. Štai, su dešelėmis, su triušienos dešelėmis, šimtalapis ir jis jau beveik yra paruoštas, beliko ant viršaus marinuotų agurkelių papjaustyti ir mėgstamų žolių. Čia puikiai tinka krapai, petražolės ir aš mėgstu kalendrą, tai aš ruošiu su kalendra. Svogūnų laiškai taip pat kalendros, tada marinuotų agurkelių, aš visą laiką jums jau nekartą sakau, pirmiausia prieš valgant bet kokius agurkelius, juos reikia pirmiausia paragauti. Jeigu girdite, kad jis traška, vadinasi, jūsų patiklas bus nusisekęs. Taip, tai paimam agurkelių, juos pasmulkinam, bet bus gražiau, jeigu mes supjaustysim tada kalendrą arba kitos mėgstamos žolės. Taip, ir šiek tiek turiu svogūno laiškų. Na ir viskas. Tai dabar tiesiog paimam, sumaišom va taip tiesiog viską. Užbarstome šiek tiek tokiomis kaip juostomis. Ir žinote, ką šitoje laidoje yra smagiausia. Ogi, pirmenybė, privilegija, kaip sakoma, privilegija paragauti pačiam pirmą. Su kefiro stiklinė. Galite papildomai dar kokį šaukštą grietinės, o jeigu, pavyzdžiui, mėgstate grybų padažą, galite grybų padažą čia padėti, bet žinokit, jis ir šiaip labai labai skanus vienas. Tad, kaip sakoma, tad kugelį, tu turi konkurentą. Kokių ingredientų reikės šiam nuostabiam šimtalapiui pagaminti. Bičiuliai, visi turbūt žinote, kaip pasigaminti kugelį. O dabar parodysiu, kaip pasigaminti tą šimtalapį ir matot, kiek ingredientų reikės. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ingredientai. Taip, tai nuo ko pradėkime? Pradėsime nuo to padažo. O padažui naudoti mums reikės gero kokybiško sviesto, ropinio svogūno. Svogūno susipjaustykite ploniais tokiais gabalėliais. Gal net, kadangi labai didelis mano šitas svogūnas, tai užteks net ir pusės. Taip, tada česnakas, o aš esu turbūt priklausomas nuo česnako. Taip, maišome kartu. Tarkim, šimtalapį galima gaminti kaip garnyrą prie kažko, tai, bet jeigu norite, kad tai būtų pagrindinis patiekalas toks kaip kugelis, tai tada reikėtų įdėti kažkokios skanios mėsos. Žinot, aš mėgstu triušieną ir mėgstu ypatingai šitas triušienos dešrelės. Vieno piršto paspaudimu įjungiu kaitlentę, dedu sviesto, išlydome ant nepridegančio keptuvės paviršiaus, dedu dešrelės ir jas apkepinsime. Apkepinus dešrelės dar įgauna papildomo skonį ir mūsų šimtalapis bus dar skanesnis. Taip, bičiuliai, tai ką, reikalinga pjaustiklė. Ir reikalinga bulvė. Bulvė nulupate ir tada supjaustite per tą vadinamą mondeliną. Turi būti taip plonai, kad jūs matytumėt savo pirštus per būtent per pjaustytą bulvę. Ir svarbiausias dabar dalykas, ką reikia žinoti, tai yra triukas, kad pavyktų šimtalapis, tai šitas visas bulves supjaustytas, dedate į vandenį karštą ir verdate vieną minutę. Nedaugiau. Tada nupilat tą vandenį ir turite štai karštą šitas bulves ir mes jas tada jau dėsime į apkepo formą. Ir nepamirškite apversti dešelių.
Taip, viskas, dešrelės irgi jau apkepė. Nereikia, kad visiškai jos iškeptų, bet dabar mes turime jas supjaustyti gabalėliais. Jeigu pjaustytumėt žalią dešrelę, labai sudėtinga būtų ją supjaustyti. Taip, nu va, supjaustėme dešrelę. Dabar į keptuvę dedu mūsų supjaustytą svogūną, beriu česnaką, įdedu likusį sviestą ir palaukime, kol sviestas išsilydys. Tuo metu bulves papipiriname ir pasūdome. Nu ir dabar paimame į kompaniją taip kelias štai tai bulves ir dedame sluoksnius ir po to jau dešrelės įdėsiu. Čia vienintelis toks sudėtingesnis darbas. Nu ir va, ir jeigu norit, kad jis būtų aukštesnis, tai tada bulvių dėkite tiesiog daugiau, o jeigu norite žemesnį, tai tada va toj parodysiu triuką, kaip tą dalyką tiesiog su dešrelėmis. Paimam dabar dešrelių ir tokiu būdu bulvės traukiasi į kitą galą ir mums jų užteks. Nu ir viskas, bičiuliai. Nuo česnako dar aromatas ir sviestas. Ir dabar ką daro, tai tiesiog va štai su šaukštu. Taip apibarstot, apipilat viską labai gražiai, kad pasiskirstytų tolygiai. Ir dabar truputį vos dar su šaukštu, kad neliktų ant viršaus labai daug svogūnų, nes jis tiesiog labai degs. Tai tiesiog stenkitės tą svogūno prikišti į bulvių tarpus. Ir šaunam iki 175 laipsnių kaitintą orkaitę su karšto oro apipūtimo funkcija ir ištrauksite tai, ką aš ištraukiau laidos pradžioje. Bičiuliai, viskas lengva, paprasta ir aš tikiuosi, kad jūs pasigaminsite šį apkepą ir nepamiršite man nusiųsti į mano Instagramą ir parodyti ir, aišku, užtaginti. Skanaus visiems ir nepamirškite, kad Kugelis nuo šiol turi konkurentą Šimtalapį. Iki. Širdis dainuoja. Vieno pirštuko.